Labai noriu pakviesti, kad tėvai ir moksleiviai galėtų labai aiškiai pasakyti, kuo jų mokykla skiriasi nuo kitų mokyklų. Kad iš tiesų mokykla turėtų savo veidą ir tą veidą mokykla gali surasti tik tai pati. Noriu atkreipti dėmesį į kelis dalykus, iš tikrųjų 3 punktus. Tai pirmiausia, tai yra bendrai emocinė aplinka ir kūrybiškumo atmosfera mokykloje. Antras dalykas, kurį noriu akcentuoti, tai yra kūno kultūra. Mūsų rodiklis, kurį mes tenksimės apčiuopti, tai tiesiog klausime, kiek valandų per savaitę praleidžia fiziškai aktyviai. Ir trečias dalykas, kuris visą laiką pirmas kaip iš akademinių rezultatų kaip svarbiausias, mes matuotume akademinius nepasiekimus pačius, bet jų pokytį. Tai yra pažanga. Ir iš tiesų iš akademinių rezultatų dar ypatingai akcentuočiau tai, apie ką visi šneka, tai be jokios abejonės gamtos ir tikslieji mokslai. Ir šį rudenį turim 25 naujus pirmokų komplektus. Vilnius auga, džiaugsmas, kad visam Lietuvos kontekste mes augame, mes didėjame. Šį rudenį daugelis mokyklų pasitinka atsinaujinę. Ta infrastruktūra, kuri yra kuriama, jinai tarnaus ne vienam rudeniui, tarnaus dešimtmečius ar kelis dešimtmečius į priekį.